Labas vakaras, mėly draugai. Štai ir vėl susitinkam sekmadienio vakarą. Tiesioginiai transliacijoje Tomo Vytauto Seimo savaitė. Tikiuosi, kad laikotės gerai. Pabandysim apžvelgti šios savaitės praėjusios naujienas. Na, bet tikriausiai tom naujienom praėjusios savaitės neapsiribosim, o turėsim ir sugrįžti prie to, kas įvyko šiandien. Tai vyko neįlinis nenumatytas vyriausybės posėdis, kuriame buvo svarstomos nauji ribojimai susiję su pandeminės situacijos valdymu. Na ir man atrodo, labai reikia pasveikinti ryštingus ir savalaikius naujosios vyriausybės sprendimus. Labai džiaugiuosi, kad buvo be užuolankų komunikuojama visuomeniai, kokia yra situacija ir kokių ribojimų mums šiai dienai reikia ir kodėl. Tai trumpai jos pristatysiu. O likusioje įrašo dalyje transliacijos trumpai pakalbėsiu apie naujos vyriausybės priesaiką, kuris Seime įvyko praėjusį penktadienį, tai užvakar. Taip pat ketvirtadienį buvo visame pasaulyje minima tarptautinė žmogaus teisų diena. Tai pasidalinsiu ir savo įspūdžiais apie tai, kaip mums tą dieną pavyko paminėti Seime. Na, o pabaigai palikau tokią gal labiau pikantišką Seimo aktualijų dalį. Pavadinau ją taip spalvingai dvaro intrigomis, nes tos dvaro intrigomis iš tikrųjų yra susijusios ir su socialiai jautriais arba dar kitai vadinamais žmogaus teisų klausimais. Ir man atrodo, tos procesus reikia labai aiškiai vardinti, juos iškomunikuoti tam, kad ir jūs žinotumėte, kaip vyksta tie procesai, nes vėliau galimai jie taip pat turės įtakos, na, ir tos sprendimus, kuriuos mes, Laisvės partija, ir aš asmeniškai siūlysime ir kuriuos sieksime, kad tie sprendimai būtų priimti. Na, o tikriausiai pastebėjote, kad aš kiekvieną kartą bendraudamas su jumis stengiuosi sukurti vis kokią nors įdomesnę užkulisinę atmosferą. Tai šiandien man kompaniją palaiko mano geras draugas ir jūsų pažįstamas vienaragis, o mes čia taip net susikompaktavom apšvietimą, kad matote, yra ir vienaragis, ir jo šešėlis. Tai nuo jokų pereikime prie rimtų dalykų ir galbūt trumpai apie vyriausybės posėdžius šios dienos rezultatus. Na ir apie naujienas, kad yra ne tik karantinas pratesiamas, bet ir griežtinamas. Tai jūsų judėjimų susiję ribojimai yra nustatomi iki sausio 3 dienos. Tai reiškia, kad be svarbios priežasties nėra leidžiama vykti į kitos savivaldybės teritoriją. Vyriausybės nutarimo projektai yra minimos tam tikros išimtys, na, yra tokios aiškus situacijos, kurios yra būtinos ir kurių neįmanoma išvengti, na, tarkim, artimų žmonių laidotuvės, ar kai turime kitoje savivaldybės teritorijoje nekilnojamo turto, bet bendraja prasme situacija ir reguliavimas yra toks, kad iki spalio 3 dienos nėra leidžiama vykti į kitų savivaldybių teritorijas, na ir tikriausiai ta sausio 3 data yra pasirinkta neatsitiktinai, tai yra susijomis su didžiosiomis metų šventėmis, tai yra kalėdomis ir naujaisiais metais. Tai iš tikrųjų denka liūdnai konstatuoti, kad žiemos šventės šiemet bus kitokios, na, bet galbūt švenčių žadama viltis ir atsinaujinimo galimybė šiais metais įgaus visiškai kitokią prasmę. Na, o kitas svarbus ribojimas susijęs su veiklų ribojimais įvairių įstaigų ir institucijų yra pratęsiamas iki sausio 31 dienos. Tai praktiškai yra 7 savaičių terminas, nes ekspertai sako, kad tik per 7 savaites galime susinormalizuoti krizinę situaciją, kurioje šiai dienai esame. Tai reiškia yra stabdoma visų pardavimo įstaigų, parduotuvių veikla. Jeigu juose parduodamos prekės nėra būtinos, tai reiškia maisto prekių parduotuvės, vaistinės lieka veikti, visos kitos parduotuvės ir įstaigos užsidaro. Na ir tikėkime, kad jeigu pavyks tą pandeminę situaciją suvaldyti, tai tie ribojimai juos bus galima atšaukti ir anksčiau, negu yra numatytas terminas. Kalbant apie įvairias situacijas, nes aš kadangi šiandien jau ir pasidalinau savo Facebook'e apie įvedamus ribojimus, iškart sulaukiau iš jūsų įvairių klausimų, na kiekvienas aprašo savo individualią situaciją ir klausia, ar ribojimai man bus taikomi ar ne.
bet naujajame vyriausybės nutarime yra labai aiškiai iškomunikuotas paprastas principas, kad mes ratą žmonių, su kuriais bendraujame, turime apriboti iki savo artimiausios šeimos arba namų ūkio, kuriame gyvename. Na ir čia svarbu, kad būtų sukurti tokie kaip individualūs burbulai, kad reiškia, kad mes turėtume pastovų ir kaip įmanoma mažesnį ratą žmonių, su kuriais bendraujame, tokiu būdu, na, valdydami ir apribodami tą infekcijos plitimo riziką. Sulaukiu gerų klausimų ir apie tai, ką daryti, jeigu žmogus gyvena vienas, tai yra jo šeima, jo namų ūkis susideda iš vieno žmogaus, tai tikriausiai šioje vietoje reikia identifikuoti pačius artimiausius žmonės, kad jie savo ruoštų sudarytų namų ūkį, na ir tikrai reikia kalbėti apie psichologinės pandemijos pasekmes, kad mes jaučiamės šiek tiek vieniši, izoliuoti ir susiduriam su tam tikrų nerimų, tai tikrai šio vyriausybės nutarimu nesiekiama apriboti ir žmonės, kurie gyvena vieni, jiems sukurti dar didesnį izoliaciją, bet man atrodo, visą laiką reikia vadovautis sveiko proto kriterijumi, siekti tų tikslų, kurie yra būtini valdant pandeminę situaciją. Na ir elgiantis atsakingai, mums tikrai pavyks su šiais iškilusiais iššūkiais susidoroti. O pats stebėdamas tiesioginę vyriausybės posėdžio transliaciją, galiu tik pasidžiaugti, kaip atvirai ir empatiškai yra komunikuojami būtini sprendimai. Praėjusi valdžia ir praėjusi vyriausybė tuo tikrai nepasižymėjo, buvo kupina arogancijos ir tokio netgi, sakyčiau, stačiokiškumo. Tai labai gera matyti Ingridos Šimonytės vadovaujamą ministrų kabinetą, kuris šiam bendravimui tikrai taiko empatišką ir atjautą žmogui grįstą požiūrį. Aišku, šios dienos sprendimai yra padiktuoti aplinkybės, kad naujasis ministrų kabinetas darbą pradėjo praėjusi penktadienį, tai yra vos prieš keletą dienų. Na ir pirmas toks sprendimas iš karto tenka imtis būtinų ribojimų valdant pandeminę situaciją. Penktadienį Seimo salėje iškilmingai naujoji vyriausybė prisiekė, nes buvo patvirtinta vyriausybės programa. Naujoje vyriausybėje dirbs trys Laisvės partijos deleguoti ministrai, tai yra ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė, teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska ir susisiekimo ministras Marius Skuodis. Ir aš stebėdamas ministrų priesaikas Seime, na, matydamas, kaip jie vienas po kito prieina prie konstitucijos ir duoda priesaiką mūsų valstybei, labai jaučiau tokį pasididžiavimo ir džiaugsmo jausmą, kad tai yra jauni, energingi ir verždų žmonės. Daugelis iš jų turi išsilavinimą arba gyvenimą užsienyje patirties ir labai tikiuosi, kad jie tą vakarietišką standartą atneš ir mūsų valstybės kasdienybę. Ir taip net juokavau su kolegomis, na, kad tokį ministrų komitetą net negėda jų šiandien išleisti ir mūsų partneriams iš Europos Sąjungos parodyti, nes iš tikrųjų, man atrodo, turime šiokį tokį proveržį politinėje, tai vadinamoje viršūnėlėje. Ir svarbiausia, na, kad ta valdžia tų žmonių nesugadintų, kad jie visą laiką aiškiai komunikuotų savo sprendimus, tartųsi su mumis politikais dirbančiai Seime. Na ir tikiuosi labai gerų rezultatų iš tos vyriausybės, ne tik suvaldant pandemiją, na, bet ir pasiekiant tam tikrą proveržį srityse, kurios galbūt anksčiau buvo šiek tiek užmirštos. O viena iš tokių sričių, vienareikšmiškai man pati svarbiausia, yra žmogaus teisių sritis, nes Laisvės partija ir aš asmeniškai rinkimus jau su pažadu pakelkime žmogaus teisės nuo atsarginių suolelio. Tai labai džiaugiuosi, kad žmonės, kurie iš tikrųjų gali atnešti pokytį, atsidūrė kaip tik tose pozicijose, kur gali priimti realius sprendimus. Man pačiam tenka priedermė vadovauti žmogaus teisų komitetui, o vienas iš stipriausių žmogaus teisų srityje Laisvės partija, tai mano kolegė Evelina Dobrovolska, užima teisingumo ministrės postą. Ir aš labai tikiuosi, kad žmogaus teisų komitetas labai glaudžiai bendradarbiaus su teisingumo ministerija, inicijuojant ir priimant tam tikrus pokyčius susijusius su žmogaus teisų apsauga ilgojoje ateinančių 4 metų kadencijos perspektyvoje. Na, o kalbant apie žmogaus teisės ir pandemiją, tai reikia suvokti, kad bet kokie ribojimai yra susiję su žmogaus teisų, na, nebūtinai pažeidimais, bet ribojimais. Ir šioje vietoje yra labai svarbus proporcingumo principas. Mes turime labai aiškiai vardinti, kokių tikslų siekiame,
kokios priemonės yra absoliučiai būtinos tiems tikslams pasiekti ir taikyti tik tai, kas yra būtina. Tai aš labai džiaugiuosi, kad naujoji vyriausybė priimdamas sprendimus remiasi ne tik ekspertų pateiktą informaciją, bet ir statistiniais, taip vadinamais atvirais duomenimis, nes iš tikrųjų skaičiai, statistika, duomenis gali mums pasufleruoti ten, kur yra iš tikrųjų reikalingos intervencijos ir tokiu būdu apsaugoti nuo perteklinių ribojimų ir galimai net žmogaus teisių pažeidimų. Praėjusią savaitę, ketvirtadienį, gruodžio 10 dieną, buvo minima labai man asmeniškai svarbi diena. Aš ją net vadinu savo profesinę šventę, tai yra Tarptautinė žmogaus teisių diena. Ir mes su Laisvės partijos komanda šią svarbią dieną pažymėjome simboliškai. Kiekvienam Seimo nariui padovanojame po asmeninę Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių konvencijos kopiją. Sumetėme tuos svarbius dokumentus kiekvieno iš Seimo narių pašto dėžutę, nes šiemet ne tik minint Tarptautinę žmogaus teisių dieną, bet ir apskritai yra minimas Europos žmogaus teisių ir pagrindinių laisvių konvencijos 70-metis. Ir man atrodo, tai yra fantastiškai svarbus dokumentas, nes jis yra gyvas instrumentas, kuris kartu taikomas su Lietuvos Respublikos konstitucija padeda mums atsakyti iškylančius aktualius šių dienų žmogaus teisių klausimus, tai labai tikiuosi, kad gerbiami Seimo nariai, priimdami savo sprendimus, vadovausi šiuo tarptautiniu dokumentu. Ir sveikindamas Seimo narius, tą padariau ir iš Seimo tribūnos, Seimo narių pasisakymų sesijos metu, kalbėjau apie tai, kad iš tikrųjų laisvės troškimas yra mūsų lietuvių DNR sudėdamoji dalis. Ir mes tą iš tikrųjų rodėme, kovodami už savo nepriklausomybę. Na, dabar tikriausiai atėjo metas pakovoti už kiekvieno iš mūsų individualią laisvę, nes mes privalom suprasti, kad esame stiprus tik tiek, kiek stiprus yra mažiausias ir pažeidžiamiausias iš mūsų. Gruodžio 10 dieną buvo taip pat daug įvairių renginių skirtų Tarptautiniai žmogaus teisų dienai. Tai man asmeniškai teko dalyvauti kaip žmogaus teisų komiteto pirmininkui nacionalinėme žmogaus teisų forume. Ir tai yra nevyriausybinio organizacijų ir valstybės institucijų bendrai organizuojamas renginys, kur yra aptariami aktualiausi šių dienų žmogaus teisų klausimai. Ir aš anksčiau esu dalyvavęs šiame renginyje kaip nevyriausybinio organizacijų, kaip lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos atstovas. Šį kartą man pirmą kartą teko dalyvauti šiame svarbiame renginyje kaip politikui. Tai man atrodo, kad iš tikrųjų šita transformacija yra neįtikėtina, kaip dirbdamas savo profesinėje srityje, darydamas tai, ką sugebi geriausiai ir tai, dėl ko dega tavo širdis, gali atsidurti tokiose pozicijose, kur iš tikrųjų gali daryti įtaką šiems sprendimams. Tai labai ačiū Jums, kad mane į tas politinės svarbias pozicijas Jūs delegavote. O su gruodžio 10 diena ir susijusia žmogaus teisų tema, ta diena buvo iš tikrųjų labai daug ir žiniasklaidoje dėmesio skirta žmogaus teisų temoms. Tai labai džiaugiuosi, kad tai vyksta, nes tai rodo, kad mūsų visuomenė vis aktyviau diskutuoja žmogaus teisų klausimais. Na, o vieną iš tokių epizodų, tai aš Jums ir parodysiu, čia turiu su savimi, tai gruodžio 10 dieną pasirodė didelis vedamasis straipsnis apie mano kelionę į politiką. Galbūt antraštė yra tokia skambi, nelinkėčiau pažinti žiaurumą taip, kaip teko man. Tai yra, straipsnis yra praėjusio ketvirtadienio žmonių žurnale, tai jeigu dar kas nors neskaitėte, būtinai paskaitykite, labai yra daug gražių nuotraukų ir daug mano asmeninės istorijos, tai labai tikiuosi, kad jums padės šitas straipsnis geriau pažinti mane, o galbūt kai kuriuos ir įkvėpti siekti savų tikslų, nes jeigu apie ką nors labai drąsiai svajoji, tai būtinai ir pavyksta. O vakar šeštadienį portale lrt.lt pasirodė irgi didelis įsamus straipsnis apie mano kaip žmogaus teisų komiteto pirmininko prioritetus, būnančio komiteto pirmininku. Ten kalbėjome labai plačiai apie įvairius žmogaus teisų skaudulius, tiek apie smurtą artimoje aplinkoje, tiek LGBT asmenų diskriminaciją, tiek apsaugą nuo kankinimų ir nežmoniško elgesio, su kuriuo kai kurie žmonės susiduria, ypatingai tie, kurie yra globos arba laisvės apribojimo įstaigose. Tai jeigu norėtumėte plačiau sužinoti apie ateinančios kadencijos žmogaus teisių veiklos prioritetus, būtinai tą
straipsnį ir paskaitykite. Na ir paskutinė mūsų įrašo dalis, kurią žadėjau su jumis šiandien pasidalinti, tai yra apie taip vadinamas dvaro intrigas. Nes aš daug kalbėjau apie Tarptautinę žmogaus teisų dieną, kuri buvo minima praėjusį ketvirtadienį. Ir kaip tik taip simboliškai sutapo, kad ketvirtadienį vakarinėme Seimo posėdėje buvo svarstoma opozicinių frakcijų darbotvarkė. Na ir toje darbotvarkėje iš tiesų buvo du klausimai, kurie yra labai glaudžiai susiję su žmogaus teisėmis. Ir man stebint tos procesus, kurie vyko svarstant opozicinių frakcijų darbotvarkę, iš tikrųjų kilo tam tikrų klausimų. Kokie apimtimi mūsų šitos kadencijos Seimas yra įsipareigojęs spręsti žmogaus teisų klausimus, na ir kokia bus dinamika. Tai pirmas epizodas, kai gerbiama Seimo narė Dovilė Šakalienė teikia opozicinės darbotvarkės kontekste savo rezoliuciją, savo rezoliuciją dėl reprodukcinių teisių, moterų teisių ribojimo Lenkijoje. Ta rezoliucija yra pakankamai aiški ir vienareikšmiškai smerkiami Lenkijos konstitucinio tribunolo veiksmai apribojant moterų teisę nutraukti nėštumą. Na ir iš tikrųjų buvo įdomu stebėti dinamiką, kiek susirašė, na taip sakykime, konservatyviai nusiteikusių Seimo narių diskutuoti šio klausimu. Na ir matyt, reaguodama į tą situaciją, gerbiama Seimo narė Dovilė Šakalienė pristačiusi rezoliuciją ją atsiėmė. Tai reiškia, neteikė Seimui svarstyti. Nesinai susidūrė su įvairiais trukdžiais tiek anksčiau įtraukiančią rezoliuciją į darbotvarkę, tiek svarstant ją užsienio reikalų komitete. Na ir man toksai galbūt pasirodė šiek tiek keistas kolegijos elgesys, nes man atrodo, balsavimas dėl šios rezoliucijos iš tiesų būtų leidęs įvertinti situaciją, kiek mes turime principingai žmogaus teisų klausimais nusiteikusių Seimo narių. Na, o kitas galbūt dėmesio vertas aspektas, kad iš tiesų priimant klausimus ir teikiant tokius galbūt klausimus, kurie gali sukelti tam tikrą kontroversiją tarp Seimo narių, iš tikrųjų reikėtų įmanoma labiau ieškoti sutarimo tarp įvairių frakcijų, nesvarbu, ar jos būtų opozicinės ar pozicinės, bet tikrai įvairiose politinėse grupėse yra žmonių, kuriems žmogaus teisės ir žmogaus orumas yra pamatinis principas. Tai iš tiesų galbūt tokio dialogo man ir pritrūko. Ir mano tos, na, įsivaizdavimas ar galbūt principinė pozicija, kad kalbėtis būtina, pasimatė svarstant kitą žmogaus teisų aspektų svarbų įstatymo projekto pozicinėje darbotvarkėje, taip pat pateikta socialdemokratų partijos, tai buvo susiję su asmenvardžių rašyba. Tai reiškia, kad leidžiam įteisinti nelietuviškos abecėlės lotiniškus rašmenis, leidžiame tais rašmenimis susirašyti žmonėms savo vardus ir pavardes asmens tapatybės dokumentuose, nesvarbu, ar jie būtų tautinių mažumų atstovai, ar jie būtų už užsieniečių ištekėję arba vedę užsieniečius Lietuvos Respublikos piliečiai. Na ir įspūdis, kuris man susidarė svarstant šitą projektą, tik dar pastebėsiu, kad projektui nebuvo pritarta ir jis net buvo atmestas, tai net nebuvo iniciatoriams grąžintas tobulinti. Tai labiausiai įstrigiai buvo man trys dalykai. Tai visų pirma, kad per šį projektą, tai pasakysiu, pervažiavo tokia neformali valstiečių ir konservatorių vertybinė koalicija, tai aiškiai pasimatė, kad šios politinės jėgos arba konservatyvioji jų dalis sugeba susivienyti blokuojant su žmogaus teisėmis susijusius iniciatyvas. Laisvės partijos frakcija vienbalsiai palaikė šitą projektą, bet aišku, kadangi mūsų yra Seime nedaug, tik tai 11, o valstiečiai ir konservatoriai yra didžiausios parlamentinės frakcijos, jų balsai turėjo lemiamą įtaką. Kitas dalykas, kuris man įstrigo, kad šitas projektas buvo užregistruotas, na, kaip pasakyti, netikėtai. Asmenvardžių rašyba yra vienas iš Laisvės partijos prioritetų, bet tai padarė viena iš opozicinių frakcijų, su niekuo nesitarusi, neieškojusi jokio konsensuso, nediskutavusi dėl formos, bet tiesiog inicijavusi tam tikrą įstatymo projektą, na, matyt, aišku, ir dėl to susilaukė dėmesio žiniasklaidoje, bet
kaip žinom, registravimas įstatymo projekto yra, na, tiesą sakant, bevertis, jeigu mes neturime resursų ir pajėgumų pereiti bent jau per pateikimo stadiją ir svarstyti tą klausimą komitetos ir grąžinti į Seimo posėdžių salę svarstymui ir priėmimui, išdiskutavę ir parengę tinkamą teisės aktą. Tai tame registruotame asmenvardžių rašybos projekte buvo ir tam tikrų teisinių netikslumų, pavyzdžiui, niekaip nebuvo apibrėžta tautinių mažumų sąvoka. Pristatydamas šį klausimą uždavė ir projektą pristatysiam gerbiamam Gintautui Paluckui ir mūsų teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska. Tada projektą pristatęs Seimo nariai sakė, kad šita sąvoka yra apibrėžta tarptautinėse konvencijose, bet tai yra netiesa, nes tokio apibrėžimo nėra. Todėl teikiant tokį įstatymo projektą, sąvoką tikrai reikėtų suformuluoti ir apibrėžti. Bet aišku, tai yra tik tai detalės. Tai tik tai parodo, kad įstatymo projektas buvo teikiamas ne tik netikėtai, bet ir net iki galo tinkamai neparuoštas. Na ir trečias dalykas, kuris man iš tikrųjų įsirėžė ją, įstrigo labai, kalbant apie šį konkretų įstatymo projektą, buvo tai, kad šio įstatymo projektui nebuvo tarp frakcijų absoliučiai ieškoma jokios paramos. Tai reiškia, įstatymo teikėjai nėjo per frakcijas, nesikalbėjo su jų atstovais, na bent jau pas Laisvės partija tikrai nieks nebuvo. Mes palaikėm šią įstatymo iniciatyvą, nes manom, kad toks teisinis reguliavimas, na, yra būtinas ir jo negalima atidėlioti. Tai jums pasakoju visus šitus dalykus todėl, kad iš tikrųjų man tai yra labai gera pamoka, kaip reikia svarstyti socialiai jautrius arba vertybiškai jautrius klausimus Lietuvos Respublikos Seime. Tai reiškia, nuo pat pirmųjų įstatymo teisės akto rengimo etapų būtina iš anksto konsultuoti su visomis politinėmis frakcijomis, nepriklausomai nuo to, ar jos yra opozicijoje ar pozicijoje, ir ieškoti tokių sprendimų, tokių veikimo būdų, kad būtų įmanoma salėje jau Seimo balsuojant užtikrinti kaip didesnį įmanomą paramą. Ir tiesą sakant, po praėjusio ketvirtadienio aš labai, na, kaip sakant, nerimauju dabar jau tikrai, ar nebus taip, kad tie patys socialdemokratai ar kita politinė jėga ims ir užregistruos neišdiskutuotą, neparengtą partnerystės įstatymo projektą. Tai aš veikdamas šioje srityje ir puikiai atsimenu savo įsipareigojimą per 100 dienų tokį įstatymo projektą registruoti, kad visų pirmiausia sieksiu politinio sutarimo, visų pirmiausia valdančioje koalicijoje, tai, o taip pat ir konsultuojant su opozicinėm frakcijom apie tai, kokia forma turėtų būti teikiamas partnerystės įstatymo projektas, nes yra įvairių variantų. Taip pat kas galimai būtų tokio įstatymo teikėjai, ar tai būtų vienos politinės jėgos siūlomas įstatymo projektas, o galbūt įmanoma suburti tokią daugumą, kad ar įstatymo teikėjai būtų atstovai iš visų politinių frakcijų, nes tokiu būdu galima vystyti dialogą su įvairiomis politinėmis jėgomis. Na ir svarbiausia, sutarėme dėl turinio, dėl faktinių dalykų, kuriuose būtų tarp politinių frakcijų kaip įmanoma mažiau prieštaraujančių balsų ir mes iš tikrųjų turėtume maksimalų šansą tokį įstatymo projektą priimti. Nes man atrodo, šitame etape nebegalime leisti savo prabangos užsiminėti viešaisiais ryšiais, nes man tiesą sakant nesvarbu, kas registruos įstatymo projektą, man svarbiausia yra tai, kad įstatymo projektas būtų užregistruotas toks, kuris turėtų realų šansą būti priimtas. Tai ateinančią savaitę, reaguodamas į savo pastebėjimus, ketinu pasikalbėti su visomis opozicijomis frakcijomis, išsiaiškinti jų nuostatas šio įstatymo projekto atžvilgiu, na ir taip pat su jais pasitarti, ar jie norėtų būti šiame procese įtraukti, dalyvauti, kaip opozicinių frakcijų atstovai, o galiausiai kaip ir paprasti Seimo nariai, kad mes pagaliau galėtume nesureguliuoti tos pačios ir skirtingos lyčios partnerysčių klausimą priimti ir, na, priimti Seime ir tą klausimą pagaliau vieną dieną išspręsti. Tai kalbėjau daug jums apie techninius dalykus, tokias politinės smulkmenas, bet tiesiog labai noriu, kad žinotumėte, kaip vyksta procesai Seime, kokia yra dinamika ir kad tai dažniausiai, kas įvyksta Seimo posėdžių salėje, na, yra tik tai jau tam tikrų užkulisinių povandeninių srovių veikimo rezultatas. O kalbant apie dabartinę pandeminę situaciją, puikiai suprantam, kad prioritetas yra
sveikatos krizės suvaldymas ir tam iš tikrųjų turėtų būti telkiamos visos vykdomosios valdžios pajėgos. Linkiu jiems kuo didžiausios sėkmės, o mes tuo tarpu dirbdami parlamente, Seimo nariai, dėsime visas pastangas jiems, siekdami jiems padėti ir tuo pačiu metu ruošimės ateinantiems svarbiems sprendimams, kurių galėsime imtis iškart po to, kai pandeminė situacija bus suvaldyta, o karantino ribojimai atšaukti. Tai ačiū Jums visiems, kad manęs šį vakarą klausėte. Atsakysiu Jūsų klausimus, jeigu tokių buvo ir Jūs uždavėte po įrašų raštu. O mes su savo ruoštu susitiksime vėl kitą savaitę. Linkiu, kad būtumėte sveiki, kad nesirgtumėte. Saugokite vienas kitą, rūpinkite savo emocinę sveikatą. Žiema šiemet nusimato būti tamsi ir ilga, bet jeigu mūsų akis dega ir tikim šviesių rytojų, žinau, kad viskas bus gerai. Tai ačiū Jums dar kartą, gražaus vakaro ir iki greitų susitikimų.